Ryškių mikrorajone, tarp Saturno ir Merkurijaus, Plataus prospekto kosmonautam respekto. Mano raketa varoma skystų kūrų, ant korpuso šviečia neonkis, kad nebūtų niūrų. Pirma kelionė į galaktikos centrą, kaimo stogas, kad skaičiuoja kiekvieną centą. Veneros planetoje moterys šoka striptizą, žiūrėti smagu, bet baisu pasigauti lygą. Geriausiai šoka tarp jų Irena, sako ji pati gražiausia Titanų sirena. Klausia, tu ką nukritai iš mėnulio?